Nu, koko, bet tokio radinio tai tikrai nesitikėjau rasti. Sveiki, ieškotojai. Šiandien pradėsiu nuo šito pležo. Biškį pelkės yra po kairę. Vieną kartą jau ieškojame, bet matos, kad truputį buvo pravažinėta, prastumdyta. Ir gali atsiras naujų radinių. Nu tai ką, pažiūrėsim, kaip čia seksis, jau po to bandysiu kitas vietas. Nu bet čia panašu užteks kokie porai valandų, arba bent jau gerai valandai, tai tikrai užteks man čia paieškų. Va, visai ant paviršiaus pavyko, nu aišku, biški buvo jinai pakasta, tai vat, bet visai ant paviršiaus realiai pavyko rasti vieną kapeiką, 9 metų. Net taip dažnai pasitaikantis radinys. Gerai, žiūrim, kad toliau rasim. Dar viena gera įdomybė. Toks vat ženkliukas pakabinamas, dar pakabinamo, nežinau. Neprisimenu, kada buvau radęs. Ir vien dažniausiai būna ties mygtukai. Taip, dabar pažiūrim užrašytą čia. Taip, pažiūrėsiu ir sufokusuotą. O va, gerai. Taip, Respublikanskija Sorevnovanija Vojeno Techničiskis. Kažkas tokio, su karinė technika ir varžybos, tikriausiai dalyvio, gal koks ženkliukas. Geras, dar tokio neradu. Nebuvau radęs. Ir kainos nėra, tikriausiai čia tik tai už tai, kad dalyvauji. Gauni, tai čia tipo retenybė bus. Buhare, įdomus radinys. Nu, koko, bet tokio radinio tai tikrai nesitikėjau rasti. Klausimas dabar čia man tik tai toks. Kokio jis senumo? Nes iš visos, iš pačio dirbinio, to kaip jis atrodo, jis net, šiaip jo forma atrodo sena. Bet gali būt, kad čia tiesiog yra, gal koks įsivaizduoju, padirbinys, nu, tipo ne padirbinys, bet replika, va taip gal tiksliau išsireikšt, nes jeigu jis būtų tikrai senas, tokie apvalus nebūtų šitie kraštai, bet prikolas neblogas. Čia gal iš kokio festivalio, manau, mėno juodaragio ar dar kažkokio kaip apykaklė buvo ir šita ir paliko, gal kai maudėsi pametė, bet geras buvo iriukas. Iš arčiau pažiūrėjus, tarkim. Jeigu iš tikrųjų būtų senas, turėtų matytis tokie kaip kalimo, kaip darimo tokie bruožai. O čia jis toks vos neišlietas, lygus. Tai aš savo ekspertinę akim sakyčiau, kad šių laikų papuošalas, bet gal dar kokį Facebooką reiksimės pasiklaus mažą ką. Ten irgi super ekspertų turėtų įvertinti amžių konkretų. Ok, fainas radinys, fainas. Ir vėžiai puikiai matosi, va. Ten pat viršaus, koks 20 gal kartai, 15 kiek čia. Tokia pakankamai didelė, 20 jau. 2 kapeikų, nu esu.